Kokie klientai į mane kreipiasi. Ir per savo praktiką aš pastebėjau, kad pas mane ateina 3 rūšių žmonės. Ir jeigu juos išgrynint, tai pirma rūšis yra tie, kurie tiesiog į hipnozę žiūri kaip ir pramogą, į žaidimą arba dar kažkas tai. Ir tie, kurie žiūri šitą video, tai galėčiau iškart pasakyti, kad tikriausiai jums dar nelaikas keisti gyvenimą, nes jūs dar patys tikriausiai netikit tom, kad tai yra įmanoma. Antra kategorija žmonių yra tie, kurie ateina ir jie nori susipažinti, gauti daugiau informacijos, suprasti, ar iš tikrųjų hipnozė gali padėti, ar iš tikrųjų ji gali pakeisti jūsų gyvenimą, žmogaus gyvenimą. Ir tokiems žmonėms aš visada siūlau, žiūrėkite, registruokitės į mano visokius tinklus ir žiūrėkite nemokamai tai, ką aš duodu, ką aš sakau, žiūrėkite video ir galėsite labiau su manim susipažinti, daugiau gauti informacijos ir su laiku jūs prisibręsit ir galėsite jau ateiti jau su teisingais klausimais ir jau labai tikėtina, kad aš galėčiau jums padėti ir tokiu būdu galima jau pakeisti savo gyvenimą. Ir trečia rūšis yra paskutinė ir pagrindinė ir tie, kurie jau ieško pagalbos ir tie, kurie tikrai nori jau keisti gyvenimą, nes jiems senas gyvenimas jau tikrai jau yra, galima sakyti, nenumaldomai yra sunku gyventi ir jie jau pasiruošę viską mesti, tą seną gyvenimą, savo praeitį ir eiti toliau. Ir tokie klientai dėl įvairių priežasčių jie negali gauti ir negali sulaukti pagalbos. Tiesiog dėl įvairių priežasčių, bet jie ieško. Kai kurie metai, kai kurie 2, kai kurie 10 metų, kai kurie net 20 metų. Ir tada, kada jie jau supranta, kad jie gali gauti pagalbos, kad jie pasiruošę, būtent tokiem žmonėm aš galiu labai greitai sudėti gyvenimą, paaiškinti, kodėl, kas įvyko ir galėčiau ganėtinai kokybiškai susakyti ir sustatyti jūsų gyvenimą.